Bandua. I civilizuota vandens tiekimą miestas ėjo ilgus dešimtmečius. Todėl mes šiandien galime džiaugtis ne tik miestu prie vandens, ant vandens, bet ir miestu suvaldžiusiu vandenį. Jei vanduo nebūtų suvaldytas, dabar visą Klaipėdos miestą dengtų daugiau nei 13 metrų vandens sluoksnis. Tačiau vanduo nėra vien materija, vamzdynai tekanti į mūsų namus. Pažvelk į vandens esmę. Atskleisk jo paslaptį. Aš sėdėjau ir negalėjau atitraukti akių nuo jo. Vandens veidas tapo nuostabi knyga, kuri man pasakojo savo mintis taip aiškiai, lyg jas ištartų balsas. Tu, tai aš, tai tu, matai, gerai. Vandens lašas atrodo toks nereikšmingas, tačiau jis nugali ugnį. Savo begalinėje didybėje jis atspindi mūsų pasaulį. Tu tai aš tai tu, matai, girdi. Atskirai mes esame vienas lašas, kartu mes esame vandenynas. Thank you.
žinai, kokio aukščio mano laisvė. Pirmojo įsiveržimo į žemės metu, čia Klaipėdoje, ji tryško 38 metrų srovę. Vanduo nesukuria sieną, jis ieško horizontų. Atverk mintis, sulaužyk formas ir rėmus, būk laisvas, būk kaip vanduo.